Vaikinai, šiandien prasidėjo Samsung Galaxy Watch Active elitinės jaunių lygos sezonas LFF stadione. Kokios jūsų emocijos po šių rungtynių, kurias transliavome ir atitinkamai buvo galimybė jas įvertinti jūsų sirgaliams ir visiems, kuriems rūpi Lietuvos jaunimo futbolas? Taip, tai mums labai smagu sezoną pradėti gerą natą. Jaučiamės išpildę visas užduotis, gerai atsižvelgę į trenerio paskirtas užduotis ir labai smagu, jo. Na, čia kito medalio pusė, kaip sakant, pradėjom sezoną nesėkmingai, bet tikėkimės geresnių rezultatų kitą kartą. Kas jums labiausiai patiko šiandien žaidžiant čempionato rungtynėse, kas galbūt labiausiai sekėsi ir ko galbūt savo palinkėtumėte būsimose rungtynėse? Aišku, labai smagu LFF stadione žaisti, pradedant sezoną. Labai smagu čia būti interviu pirmą kartą duoti. Ir linkėsiu savo dar daugiau tokių rungtynių ir pergalių. Nežinau, komandiškai žaidėme nelabai gerai, bet LFF stadionas tiesioginė transliacija duodų interviu, kaip ir viskas smagu. Ir kas jums labiausiai patinka būtent žaidžiant Samsung Galaxy Watch Active elitinį jaunių lygoje, par to, kad debiutavote? Taip, tai viskas atrodo išeina iš jaunimo futbolo, jau pereiname į vyrų futbolą ir, kaip matote, transliacija, LFF stadionas ir labai smagu. Pilnai sutikčiau, ja. Nežinau, ką pridėti.